Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga rugsėjo mėnesį palikęs Saulius Skvernelis su bendražygiais steigė Demokratų partiją vardan Lietuvos. Skvernelis žadėjo, kad partija bus centro kairės politinė jėga, jau turinti valstybės valdymo patirties ir nebijanti imtis atsakomybės. Mūsų labai aiškiai yra išreikštas kairės politinės jėgos identitetas, tai yra socialinės atskirties mažinimas, žmonių pajamų gausinimas, viešo sektoriaus stiprinimas ir to gėrio, kurį kuria viešasis sektorius, pasidalinimas su kuo daugiau visuomenės narių. Valstiečių ir žaliųjų partijos pirmininkas Ramūnas Karbauskis teigia, kad dar vasarį žinojęs apie Skvernelio planus steigti partiją. Karbauskis naujam politiniam judėjimui linki sėkmės, tačiau pabrėžia skirtingas jo narių vertybės. Pavyzdžiui, Tomas Tomilinas su savo liberaliu požiūriu ir Rima Baškienė su savo konservatyvių požiūrių, nu, tikrai sunkiai vienai partijai gali išbūti, bet matyt, kad pasirinktas variantas yra valdžia vardan valdžios, frakcija ir partija matyt vertybių neatstovus jokių. Politologai sako, kad naujos partijos įkūrimas pernelyg didelės įtakos rinkėjų balsams neturės, tačiau didžiausia pavojų ši nauja partija gali kelti valstiečiams. Daugelis žmonių jį asocijuoja su tvirta ūkiška ranka ir šaltų ūkišku protu, nepolitikuojančiu, ne politika, nes didžiuliai daliai tų rinkėjų, tų, ypač to centro kairiojo flango rinkėjų, kuo mažiau žmonės susiję su partijomis, su tradicinėmis partijomis, su politika apskritai, kaip jie įsivaizduoja politiką, tai tuo jiems geriau. Tai Skvernelis tą tokio nepolitinio politiko, nepartinio politiko įvaizdį vis dėlto jisai sugebėjo iki šiol išlaikyti. Būtent šitas įvaizdis yra vienas iš pagrindų jo politinio populiarumo. Karbauskis teigia, kad prie Skvernelio prisijungs apie 30 valstiečių, tačiau konkurentų naujojo politinio judėjimo nelaiko, esą kardinaliai skiriasi partijų vertybės. Jam reikia garantijų, kad jis vėl grįš į valdžią. Aš suprantu tai kaip tikslą. Mūsų tikslas yra ginti tas vertybės, kurias mes suprantam kaip esminės, kaip svarbiausias Lietuvos tautai, valstybei. Ir mes jas ginsime, nesvarbu, už mus balsuoja, nebalsuoja. Balsuos už liberalus. Mūsų politinė dabar jau besiformuojanti politinė jėga iš esmės siūlo tą trečiąjį kelią, apie kurį teko ir anksčiau komunikuoti viešai. Manau, kad tai yra tai, ko iš tikrųjų reikia. Viena vertus mes kalbam apie tai, kad turime stiprinti tokias, sakykime, tradicinės, pamatinės valstybės vertybės. Ir tuo pačiu turime vis dėlto matyti, kad turime užtikrinti, kad teisinė sistema sprendžia esminius klausimus, kurie yra aktualūs šiandieninėme šiuolaikiniame pasaulyje. Lietuvoje įsteigti partijai reikia 2000 steigėjų. Naujos partijos steigiamasis suvažiavimas turėtų vykti kitų metų pradžioje. Reporterės Klaudija Gudaitytė ir Dominika Bukšaitytė, Vilnius.